Kas pasaulio lietuvių jaunimo sąjungos kovice pirmininkė Ingrida Vaznelytė, gimtasis Rokiškis interneto svetainės administratorius ir žurnalistas Andrius Kanys bei Greta Strigytė, kuri yra rinkodaros ir globalaus verslo studentė, Sotys Lietuva marketingo asistentė. Tad kviečiame visus prie scenos, nes netrukus prasidės trečioji diskusija. Viens du, viens du. Sveiki. 17 metų važinėjau į Rokiškį, vedu įvairius mokymus jaunimui. Tai visai jaučiu, kad pažįstu ir jaunų žmonių, ir jau suaugusių žmonių. Tai visi tie, kas pas mane dalyvavę mokymus ir dabar slepiasi po medžiais, tai kviečiu ateiti arčiau. Toks patikrinimas, kiek čia mes pažįstami, nepažįstami prie scenos. Ateikit, ateikit. Nu, kol kas nesimato, kad kažkas judėtų. Tai kai kurie vat, diskusijos dalyviai jau taip ganėtinai ilgai sėdė, tai kviesim šiek tiek pajudėti, tai tokį naujadarą turim. Lietuviškai jisai vadinasi prabudulis. Arba dar kitaip energizeriu, žinomas. Ar tai pakviesiu atsistot? Labai gerai. Jo, jūs irgi stokitės. Greta, aš tas paprašysiu man mikrofoną palaikyti. Mano, ok. Reikės su kaire ranka padaryti šitaip. O su dešine ranka va taip. Sukam į vidų, turi būti sukryžiuoti pirštai. Tarp pirštų kišam nosį ir... Pabandom dar kartą. Kairė ranka taip, dešinė ranka šitaip. Sukam į vidų, pirštai sukryžiuoti. Kišam nosį tarp pirštų ir turi išsukti. Matau, kad ne visiems gaunasi, tai išduosiu paslaptį. Labai priklauso, kaip dedat kairę ranką. Tai vat kairė ranka, o dešinės rankos pirštas turi būti vienu aukščiau. Jeigu dėsit vienu žemiau nesigauna, jeigu vienu aukščiau gausis. O, sukat ir išsisukat. Jeigu darot atvirkščiai, sukat ir neišsisukat. Tai žinokit, 5 minutės ryte, 5 minutės vakare galit prisėsti. Ir tada iki joninių turėtų gautis. Tai diskusijos pavadinimas, jaunimas tolerantiškas, bet tai tokį labai gerą memą prisimenu, kurį mačiau Facebook'e ir labai patiko. Sakinys, kuris prasideda, esu tolerantiškas, bet nieko gero nežada. Tai va, taip pat irgi yra dažnai su jaunimu, su vairiom temom, tai visi žinom, mokykloj mokomės, kad reikia būti tolerantiškais, draugiškais, gerbti kitų nuomonę, bet yra tokių atvejų, kai gyvenime susitinki ir kažkaip nu, atsiranda tų pastebėjimų, gal patyčių, gal kažkokio kitokio pasisakymo ir nuomonių išsiskirimo. Tai labai provokatyviai užsidėjau nekenčiamiausios Lietuvos krepšinio komandos maikutė. Pats esu 4 kartos vilnietis, auginu vaikus ir mes einame į ryto varžybas. Prieš COVID-ą netgi turėjome abonentą, turėjome savo išpirktas vietas ir eidavom į rungtynės. Tai galvoju, užsidėsiu maikutę, pažiūrėsiu, kokias reakcijos šiandien bus. Tai 8 žmonės priėjo ir sureagavo. Neutraliausia reakcija buvo man zin. Nu, nesako, krepšinių nesidomiu. Pirmas 2 reakcijos sakė taip, Rokiškis su tokia maikutė yra pavojinga. Sako, būk atsargus. 2 žmonės sako, einam atsinešim savo Žalgirio maikutės. Vienas žmogus sakė, būčiau žinojęs, būčiau nedraugavęs su tavim. Tai va, tai kaip be būtų, tai Lietuva yra krepšinio šalis, bet turim tą, kaip sakant, nacionalinę komandą, už kurią visa Lietuva serga, kuri šiandien barė bus 3 švenčia pergalę 3 vietos LKL finaluose. Ir taip pat turim kitas komandas. Tai sakau, vat, labai jokingas faktas, kad Žalgirio fanai pralaimėjo Lietkabeliui, bet dabar finaluose palaiko Lietkabelį. Tai va tokia, žinai, įdomi reakcija. Svarbu, kad laimėtų bet kas, bet ne Rytas. Tai va, tai krepšinis, ta atrodo, mūsų vienijanti tema yra, bet irgi visokių pasisakymų ir minčių būna. Tai va toks mūsų įvadas į diskusiją apie jaunimą. Tai pakviesiu dalyvius prisistatyti, kas jūs esate, ką atstovaujate. Ir tokį pirmą klausimą esu pasiruošęs, tai ar žinote, kaip priversti jaunų žmonių grupę susimušti? Paprašyk leisti mėgstamą muziką. Nu ir tada iš karto kyla konfliktas, nes labai muzikiniai stiliai skiriasi pas jaunų žmonės, tai paklausim, ką diskusijos dalyviai, kokią muziką klausosi ir gal kokios muzikos jaunimo jau nebesupranta. Arba kažko, vat ką jauni žmonės daro, irgi nebesupranta. Tai gal Greta nuo tavęs pradėsim. Alio, 1, 2. Sveiki visi.
Aš esu Greta Straigytė, čia jau prisistatyti dabar, prisistatyti. Aš esu rinkodaros ir globalaus verslo studentė Vilniaus universitete, taip pat Sotys Lietuva marketingo asistentė. Aš galvoju, kad muziką aš klausau tikrai visokią, kaip ir visi taip sako. Bet kiekviename žanre tikrai galiu rasti kažkokį kūrinį, kuris man patiks. Tačiau rečiau pas mane tikrai galima išvysti roko ar metalikos stiliaus kūrinių, tai čia nelabai mano. Tai va. Aš paklausiu, vat iš dabartinio to jaunimo, gal mokyklinio amžiaus, kas jau kelia tokį nesupratimą apie muziką kalbant? Gal ne tai, kad nesupratimą, bet aš kartais nesuprantu, kaip šokti. Žinot, kai tie bumčikai yra tokie, nu, bet tokie jau labai labai rimti, kur ten nei pašoksi, nei poroj, nei po vieną, kažkaip, nežinau, muzika turi būti tokia ritminga labiau mano nuomonė, tai aš gal to nesuprantu. Tai aš prisistatysiu, esu Ingrida Vaznelytė, esu Pasaulio Lietuvių jaunimo sąjungos kovice pirmininkė. Privačiai esu studentė, gyvenu Lenkijoje, atvykau čia iš Lenkijos. Esu Balstogės technologijų universiteto logistikos inžinerijos studentė. Ir ką, kokios muzikos klausau? Tai klausau pagrindinai to, ko tu neklausai, tai roko, metalo. Labai dažnai popo dar įsijungiu. O muzikos, kurios aš asmeniškai nesuprantu, tai yra K-pop. Kažkaip man yra sunku jas pras, sunku prie jos vaibyt. O man atrodo, jaunimas gan rečiau, man atrodo, klauso tokios rimtos muzikos, kaip operos ar kažko tokio. Tai man atrodo, jaunimas daugiau nesupranta tokių, už mano pusės, nesupranta tokios rimtos muzikos. O kaip Lenkijoje jaunimas į disco polo reaguoja? Aš pati dabar gyvenu toj Lenkijos krašte, kur tas disco polo kilo. Tai turiu daug draugų, kurie labai mėgsta klausyti, tai paprastai savo sėdė ir savo įsijungia disco polo. Bet taip rečiau, jaunimas gan rečiau klauso disco polo, labiau lenkiško hip-hopo, lenkiško rapo. Dėkui. Sveiki, Andrius Burnickas, dirbu savivaldybės administracijoje čia. Kaiminystėje, turbūt daugelis žino. Su vedėju turim bendrų dalykų, kad aš ilgametis ryto fanas, niekad nebuvau Žalgirio gerbėjas, tai aš jį labai palaikau ir suprantu. Dėl muzikos, muzika, kadangi jau kaip jau garbaus amžiaus jaunimas esu, tai aišku, mašinoje turbūt dažniausiai groja M1 plus važiuojant, klausau labai įvairios muzikos, bet šį playlistai nuo, nežinau, nuo dainuojamosios poezijos iki metalo ir tam tarpe viskas. Dėl kažkokių stilių, kurių nesuprantu, nu, iš principo turbūt suprantu visus, kartais sudėtinga man suvokti, klausytis ant tuos labai ypač nišinius tam tikrus kūrinius, kaip per Opus 3 būna, kartais įsijungi netyčia ir klausai ir supranti, kad čia labiau kažkoks muzikinis fonas, ne daina galbūt, tai man galbūt kultūriškai jau šiek tiek per sudėtinga. Labas vakaras, Andrius Stanys, žurnalistas, fotografas, visų galų meistras, nežinau, dar kažkas, ko nepaminėjau. Apie muziką kalbant, tai man atrodo, apskritai muzika yra vienas svarbiausių žmoguje, nežinau, dalykų, apie kurį galima kalbėti daug, kadangi tai universali kalba, kurią supranta visi, nes visi klauso tam tikros muzikos, nesvarbu, kokią tu kalbą kalbi, dar kažką tu vis tiek supranti, kad kas yra muzika. Klausau, tai iš tikrųjų, kaip sakė, populiaru viską, bet irgi metalas, rokas, 80-ųjų, 70-ųjų muzika, klasikinis rokas, tai muzikai labiausiai prijaučiu. Ir tiesa, labai irgi keista istorija, mes kažkada su Andriu važiavom, administracijos direktorius atrodo rimtas žmogus viskas, ir važiuojom ir mašiną groja Merlin Mensovas. Ir tai kažkaip labai, jo, čia buvo. Bet esmė, kad labai labai įdomus dalykas yra ta muzika, tai sakau, apskritai, pavyzdžiui, pas mane irgi apsitatiravęs visas ir beveik visas atruotės susijęs su muzika. Tai, kaip ir sakau, daug gyvenime man jinai reiškia, labai daug etapų padėjo praeiti ir tikrai dėkoju tam tikrom muzikos grupėm, kad, nežinau, padarė tuo, kuo aš šiuo metu esu ir panašiai. Tiek.
Tai dėkui labai, aš dar galvoju, gal šiek tiek tą muzikos temą ir pagvildensim. Man pačiam, kas nesuprantama, tai šią savaitę, pirmadienį, antradienį dirbau Šiauliuose, tai sakau, tai ko dabar jaunimas klausosi? Nu, tai buvau labai nustebęs klausosi to, ko prieš 20 metų mano mokykloje klausėsi. Zabiraiminės karėjų, Vazizas Tomarėj ir labai keista, kad Hebra, nu, va, tokių 25 metų senumo, 20 metų gabalų, rusų kalba, kur nesupranta, tai tikrai muzika yra fenomenalus dalykas, nes labai skirtingai patinka, skirtingom socialiniam grupėm. Ir jeigu taip dar pašnekėti apie jaunimą ir subkultūras, tai jauni žmonės prieš 200 metų labai aiškiai žinojo, vat, kuo aš būsiu užaugęs, tai profesiją pasirinksiu tokią, kokia mano tėva buvo. Tai jeigu tėvas buvo ūkininkas, tai aš ūkininkas būsiu. Jeigu tėvas buvo amatininkas, aš būsiu amatininku. Jeigu tėvas ūkininkas buvo, tai ir ta kaimo muzika tradicinė lietuvių klausėsi. Jeigu miesto muzika, tai kažkokia kitokia labiau ta rafinuota, polonezai, kiti dalykai buvo. Tai subkultūros jos irgi turi va, tą savo muzikos stilių, kuris atspindi vertybės, atspindi kitus principus, bet nu, labai ta muzika yra įvairi. Tai kaip atrasti tą tokį bendrą sudedamąją dalį toje muzikoje jauniems žmonėms, kad nekeltų konfliktų, bet vienytų. Nes nu, mane pati būna, kad erzina kažkokią muziką, gal galim išjungti ar perjungti. Tai kaip galvojat, kur ta, kaip tie sąlyčio taškus galima surasti muzikoje? Tai man atrodo vis tiek universaliausia muzika yra popsas vadinamas, tai nesvarbu ar tai 80-tų ar 90-tų ar dabartinis popsas, tai muzika, kuri tikriausiai mažiausia žaidžia visus, ne kaip, pavyzdžiui, jung metalą, nu tai 80%, 90% prašys kuo greičiau išjungt. Popsas yra popsas, tai man atrodo, tai čia vėlgi prasideda kaip ir diskusija, tai yra tolerancija prasideda. Nu, tas pats irgi su, galima sakyti, Eurovizijos dainų konkursu. Lietuva niekad nėra laimėjusi. Labai populiarus tas koncertas ir tikrai LGBT bendruomenė labai atstovaujantis konkursas yra. Žmonės Lietuvoje pasisako prieš LGBT, bet kažkaip Eurovizija stebi ir viskas su tuo yra gerai. Tai kažkaip va, tai, nu, tikrai gal ir suvienianti muzika yra. Kalbant apie jaunų žmonės, tai vat ta tema tokia bendra jaunimo politika, sritis, viešosios politikos ir savivaldybė už tai yra atsakinga, tai jaunimo politikos vienas iš tikslų yra padėti visuomenės grupėm tapti tolerantiškesniem jaunimui. Nu, tai vienas galėtų būti iš pavyzdžių, vat paklaustum močiutės gatvėje, ką galvojate apie jaunimą. Nu, tai ką, važinėjasi mašinom, BMW, gliaudo saulėgražas, klausosi garsiai muzikos, išgerti mėgsta, tai kaip gali jaunimo organizacijos, jaunimo politika padėti visuomeniai būti supratingesniai jaunimo atžvilgiu. Tai Greta, tu iš jaunimo organizacijos, tai pirmą tavęs paklausim, po to irgi Ingridas iš jaunimo organizacijų. Aš pati priklausiau jaunimo organizacijai tikrai tik tai mokyklos metais. Priklausiau lyderiukams, kurie yra labai šaunus ir noriu padėkoti už šį nuostabų renginį. Paplokim gal jiems už tai. Jo, tai teko būti Rokiškio rajono jaunimo reikalų taryboje ir mes tikrai bildendavome šitą dalyką, integraciją ypatingai jaunimo. Galbūt kabutėse, sakykime, kitokie jaunimo, kurie turi tam tikrus pomėgius, galbūt mes netrandame ryšio su jais. Tai tie kertiniai taškai, aš galvoju, jie ateina būtent per patirtį, per kažkokius renginius, kur mes bandom surasti tą bendrą kalbą. Tai mes tikrai stengdavomės kažkaip daryti tam tikrus renginius, kurie galbūt būtų patrauklus įvairioms jaunimo grupėms, kad mes susitiktumėm, kad mes pasišnekėtumėm ir atrastumėm bent šiokį tokį ryšį. Tai aš galvoju, jaunam žmogui patyrimas yra tas pirminis žingsnis į integravimas į mūsų visuomenę. Ta, kaip Lenkijoje aš paklausiu. Na, Lenkija irgi įdomiai su ta tolerancija šitais laikais. Labai irgi kontroversali tema. Atsiprašau, už mano lietuvių, ne visada man pavyksta šitart žodžius, taip kaip yra, kartais išgirsit ir pas mane dzūkišką akcentą. Bet jo, Lenkija yra irgi truputį kitaip. Pati esu irgi taip pat Lenkijos Lietuvių jaunimo sąjungos pirmininkė, tai
irgi stengiamės kažkaip komunikuoti, kad yra žmonių kitokių negu visi, kad kai kurie kalba kitokiam kalbom, kai kurie tiki kažkuo kituo, kai kurie nėra visi tuo pačiu. Ir kaip ir mūsų lyg rajone, mūsų lyg daly Lenkijos, gan visi supranta, bet jau važiuojant į tolumą, į gilumą Lenkijos, nu, kartais reikia aiškinti žmonėm, kodėl čia taip yra taip, kodėl tokie žmonės, kodėl tokia kalba, kodėl, iš viso klausimas, kodėl. Tai jo, ne visi supranta, kai kurie toleruoja, kai kurie sako, o kaip fainai, kažkas naujo, kažkas fainai, kad jūs dar palaikot, o kai kurie atsako, bet jūs gyvenat Lenkijai, kodėl nekalbat lenkiškai. Tai yra visokių žmonių ir gal reiktų pasakot, skelbt, kad nu, ne kiekvienas yra tokis pats kaip tu, ne visi galvoja taip tą patį, kad tu. Ir reikia šitą toleruoti, reikia suprast, kad ne visi tokie patys. Kad visi skirtingi. Nu, aš ketvirtadienį, penktadienį dirbau Šalčininkuose, Lietuvoje, kur irgi daug bendruomenės yra rusakalbiai, lenkakalbiai, ir važiavom su kolegom iš Vilniaus ir labai natūraliai, kaip ir visada važiuojant į Šalčininkus, pas mus kyla diskusija, nu, kodėl žmonės gyvendami Lietuvoje tiek laiko neišmoksta lietuvių kalbos. Tai man mano močiutės iš Vilniaus pavyzdys labai patinka, kurie 92 metai, vat jie gegužės 10 suėjo. Tai sako močiutė, žinai, aš sako, 50 km gyvenu nuo tos vietos, kuriuose gimusi ir niekur kitur nejudėjau. Per mano gyvenimą euras dabar yra 6 valiuta ir 7 valstybinė kalba. Nu, tiek, kiek ten su karais keitėsi vaikščio, tai ta geopolitika, situacija keičiasi, tai visi suprantam, kad svarbu tradicijos, kad norisi tradicijas išlaikyti, bet vat kai tas šiek tiek kitaip kalbantis žmogus ar kažkokias gal kitokias tradicijas turintis žmogus, reikia toleruoti ir tada kyla tos šiek tiek įtampos. Andriaus fotografo paklausim. Andriau, kaip tu galvoji, kokiam jaunimui sunkiausia integruotis pat į visuomenę, arba kurie daugiausia tokio gal apkalbų susilaukia, pasipriešinimo? Tai čia man atrodo ir taip aišku, kad tiesiog bet kuris kitaip atrodantis, kitaip mąstantis jaunuolis gali sunkiai būti suprastas. Tai čia ten buvo anksčiau, yra dabar ir bus ir ateityje, tas pats, manau, nesikeis dėja, bet man tai atrodo labai svarbu, kad neprarast savo, kad tai yra žinot, kas tu esi, ir neprarast to, nekreipti kitus dėmesio, dar kažką galvoti ir taip toliau. Tai kiekvienas esam individualus ir kiekvienas turim toks būti ir turėtų, nu, ta prasme, visuomenė priimti visus tokie, kokie mes esam. Ar tu ten, nežinau, ar tu ten, kaip ir sakėte, LGBT narys tenais, ar tu ten, nežinau, visas tatiruotas, ar tu ten gerai besimokantis, ar blogai besimokantis, visi turėtų būti lygus ir visi turi būti priimti. Tai paklausim kito Andriaus, o ką savivaldybė daro, kad visi jauni žmonės Rokiškio rajone būtų priimti, kokias galimybės kūrėt, ar kaip pat jaunimo politika prisideda? Tai aš džiaugiuosi, kad pas mus labai aktyvus jaunimo koordinatorius Gediminas yra savivaldybėje, plojimą jam, aišku. Tikrai žmogus dega tą jaunimo idėją ir visokių veiklų, ir mes tikrai visas labai idėjas palaikom, tiek į vasaros įdarbinimai, tiek įvairūs švečiamieji renginiai, mokinių vizitai savivaldybėje pasižiūrėti, kaip dirbam, kaip ką darom, ir aktyviai jaunimo reikalų tarybos veikla, klausimai, projektai ir tas toksai įsitraukimas yra ir tas gilinimas į tuos atskirus tam tikrus poreikius, nes grįžtant šiek tiek prie tos prieš tai replikos, kai buvo kalbama, Greta komentavo, jūs klausėt dėl to, kaip čia tolerancijos tam jaunimui, kaip jį pritraukti. Manau, dar ne visai tas tinkamas dalykas yra labai platus tas intervalas jaunimo laikomas nuo 14 ten iki 29 kartais ir toliau, ir bandome po vienu skėčiu sudėt žmonės, kurie labai su skirtingais interesais ir skirtingam gyvenimo etape. Nes kas atrodo 16-mečiui, kuris per, kaip sakant, ją mokyklą egzaminai dar po 3 metų dar viskas dzin, ir žmogų, tarkim, 25-erių baigusi mokslus, pradedinti kažkokį šeimą kurt, darbo ieškoti, yra pakankamai skirtingas interesų srautas ir
ir jo poreikiai kitokie. Tai manau, reiktų, norint kaip tiksliau juos integruotą jaunimą, reikia šiek tiek, manau, juos diferencijuoti pagal amžių, pagal interesus, tai politika, manau, būtų sėkmingesnė. Jo, aš dar prisidėsiu irgi, paantrinsiu Andriui, kad tikrai Rokiškio rajono savivaldybė ir jaunimo centrą turi, ir mobilų darbą su jaunimu vykdo, ir vasaros įdarbinimo programa, ir vienas geriausių Lietuvoje veikiančių apvaliųjų, vienintelis geriausias apvalusis stalas veikiantis Lietuvoje, tai tas jaunimas tikrai yra aktyvus, aš pats kokį 17 metų važiuoju, mokymus vedu renginiuose, projektuose dalyvauju, tai tikrai yra labai smagu atvykti. Ir Vilniui tai Rokiškio jaunimą labai gerai atsiliepia nacionalinės jaunimo organizacijos. Tikrai yra matomas kaip nu, viena iš lyderiaujančių savivaldybių Lietuvoje. Tai smagu, kad tas palaikymas yra, kad koordinatorius nori dirbti, kad yra dirbančių su jaunimu. Ir jeigu taip sureaguoja, tikrai jaunimas, sako, nu, vat, jaunimas tai yra ateitis. Labai dažnai vat, tas vienas pavadinimas yra, bet tai yra ir moksleiviai, ir studentai, ir iškritę iš mokyklos, ir jaunos mamos, ir jauni verslininkai, ir jauni ūkininkai, visi po tą pačią vėliavą sutelpa, poreikiai jų labai yra skirtingi. Plius dar Lietuvoje dabar pasigirsta kalbos, kad norima jaunimo amžiaus tarpsnį plėsti. Tai ankstinti nuo 11 ar nuo 10, nes paauglystė brandai, jinai dabar pas lietuvaičius 10 metų prasideda. Ir norima taip pat vėlinti, nes suaugęs sociologiškai esi, tampi tada, kai pas tave gimsta pirmieji vaikai, o lietuviai pirmosius vaikus pradėjo gimdyti jau po 30 dabar. Tai gal net ir bus nuo 11 iki 35 labai tokie tie platus tas jaunimo amžiaus tarpsnis. Kodėl? Dėl to, kad vis sudėtingiau tampa tapti tuo suaugusiu, vis sudėtingiau yra integruotis į darbo rinką, sudėtingiau yra įsigyti būstą, tą, ką ir Andrius minėjo. Nu, tai reikia labai pasižiūrėti, kokie tie poreikiai yra skirtingi ir kaip kiekvienai grupiai galima prisidėti ir padėti integruotis. Tai, sakykime, ta įdarbinimo programa, jinai labai yra aktuali, nes Lietuvos jaunimas, ką rodo tyrimai, tai jie nori dirbti, nori sužinoti apie studijas, nori sužinoti apie karjerą. Bet žinom, kad tie jauni žmonės, jie dažnai yra kitokie. Nu, į darbo pokalbį gali ateiti su kramtoma guma. Merginos pasipošia crop top maikutę, kur ten bamba šviečia ir taip toliau. Tai va, tai kaip tos kitokios išvaizdos, gal tatuiruotėm jauniem žmonėm, ką patartumėt, ieškant darbo, integruojantis į visuomenę, visi vat, esat dirbantis, verslus, turintis veiklas, politikoje dalyvaujantis, tai gal vat, visų ir paklausim, Greta, pradėsim nuo tavęs. Tai ką tam crop topu ir auskarų nosį pasipošusiam jaunuoliui patartum? Aš galvoju, kad viskam yra vieta ir laikas. Tiek crop topam, savo skarais, nežinau, pati neturiu įdomiose vietose auskarų, tai nežinau, kaip čia veikia, ar lengva išsiverti, ar nelengva, bet aš galvoju, labai svarbu jaunam žmogui suprasti tam tikras ir taisyklės, galbūt jos yra dažnai nerašytos ir jos tokios tylios ir kartais jos yra labai labai svarbios, tai netgi apranga, kažkoks bendravimo būdas ir panašiai tikrai yra labai svarbus. Ir aš nežinau, kur to išmokti, greičiausiai didžiulė įtaka tam turi tėvai, jeigu ne tėvai, tada labai tikiuosi protingi draugai, kurie galbūt yra vyresni arba turi daugiau patirties. Nes šiaip jau jaunas žmogus dažniausiai supranta šituos dalykus, manau, nudegęs. Pirmą kartą, jeigu jis neturėjo kažko, kas jam patartų. Tai. Okay. Nu, aš turiu 7-metį vaiką, tai mes apie stilių jau turim pokalbių, kaip galima rengtis ar negalima rengtis. Tai labai norėtų pas močiutę su pižama važiuoti į svečius, bet tai kažkaip, jo, tai jau jie savo nuomonę labai anksti turi, tai antrą turiu 4-metį, tai padiskutuojame apie tai ir galvoju, kad tų diskusijų tik tai daugės. Tai Ingrida, kokios tavo būtų išvalgos ir patarimai? Aš gan labai sutinku su tavim, bet jo, man atrodo labai daug ir įtakos yra nuo aplinkos, kur augosi, kur su kokiais žmonėmis būnasi, taip pat ir su muzika. Dažniausiai ir muzikos tas stilius įsivystos, būdamas tam tikram būry draugų, kuriame tam būry draugių taip pat yra klausoma tam tikra muzika. Bet geriausiai, mano manimu, yra kaip visada, pasigūglint, pažiūrėti, kaip iš tikrųjų, kas būtų, kas atitinkama yra eiti tą pirmą darbo pokalbį, ko
gal išvengti, ką galima padaryti. Ir taip pat pasigūglint, kokia tai yra įmonė, ar tai yra gan rimta įmonė, pavyzdžiui, ar tai yra labiau skaitant tą Gen Z, kur ir akceptuoja ir tartiruotės, ir tavo išvaizdą, ir panašiai. Irgi, jeigu nežinot, tai reikia tikrai internetas kažką pasakys. Aš labai sureaguoti šitą norėčiau. Mano kaip kolega suprato, kad jis yra senas. Ateina pas mane ir sako, va, čia tie tokie plakatai iš šonės stovi. Klausyk, sako, nerėjau, kaip pakeisti tą medžiagą rolapę. Tai sakau, tu pajutubink, lemba, sako. Sako, ką tik supratau, kad esu senas, nes man yra lengviau paklausti kito, negu pasieškoti pačiam informacijos. Tai nu, jaunimas tikrai dažnai ir TikTok'u pasinaudoja, ir YouTube'u, ir kitais ieškat informacijos. Tai Andriau, o savivaldybei, kaip priiminėjat žmonės, vis tiek labai formaliai įstaiga, tatuiruotės, auskarai, ar turi reikšmės? Norint įsidarbinti. Šiaip, manau, tas, kaip sakant, išvaizdos klausimas yra, į kokią vietą pretenduoji. Svarbiausia, iš vis principo, man norėjo požiūris į darbą. Jeigu rimtas tavo požiūris į darbą, tai, nežinau, tatuiruotė, auskarai, apranga, bet kartais yra pozicija, kurią kandidatuoji, kur jeigu tu esi įstaigos arba įmonės veidas, tarkim, registratūra kažkokia, kažkoks klientų aptarnavimo vadybininkas, tada, nu, sorry, jeigu įstaiga nori kažkaip komunikuot apie save, kažkokį sudaryti įspūdį, tai į šitą vietą turi būti kažkokie reikalavimai išvaizdas. Jeigu man reikia, tu programuotum, darytum puslapį kažkur užsidaręs, mūsų tvarkytum, tai man visiems yra visiškai vienodai, kaip tu apsirengęs, gali iš vis iki apatinių nusirengęs ten sėdėti ir darytis. Bet iš principo, po to, sakau, čia priklauso nuo pozicijos, nemanau, kad čia yra kažkoks esminis skirtumas, kad reikia atatuiruoti kažkokie auskaras, tačiau nerimtas darbuotojas ir jau tave geriau patraukti. Ne, matosi iš pokalbio, matosi žmogus, koks požiūris, ar tikrai nori to darbo, ar pasiruošęs tobulėti ir panašiai. Ne, gali pavyzdys, nežinau, ar matėt, čia dabar buvo gimtajam Rokiškiai reportažas iš senelių namų iš Latvijoje, kur buvo savivaldybės vizitas, aš pats nebuvau, bet pasako ir senelių namuose, privačiuose senelių namuose, valdytoje moteris yra vaikšto su odinė striukė, tokie baikeriški batai, trumpas kirpimas, auskaras nosyje ir yra senelių namų vadas jinai ir jie visi labai mėgsta ir myli, nes jinai labai atsidavusi savo darbui. Tokia išvaizda galbūt šokiruojanti galėtų būti. Mes įsivaizduotumėm, kad senelių namam turėtų vadovauti kokia teta tokia, tetutė kokia aldona tokia, žinot, paprasta, bet ne, žmogus toks radikaliai kitoks, netrodytų ne savo aplinkoj, bet puikiai dirba savo darbą ir visiškai savo vietą. Ir tai išvaizda visai netrūkdė. Tai tuoj perduosim Andriaus ir paklausim apie tatuiruočių reikšmes dar irgi pradant, bet noriu patikrinti auditoriją. Kas iš auditorijos turi auskarų ir tatuiruočių? Pakelkit ranką, įdomu, kiek čia. O, yra. Ir tatuiruočių, ir auskarų. Tai šiaip tai sociologiškai, jeigu pas pusę žmonių yra tatuiruočių ir auskarų, dar čia mes iki tiek netraukiam, tai norma, sakoma, yra. Tai tikrai ganėtinai nemažai. Bent jau ketvirtadalis besiklausančių pakėlė ranką. Tai, Andriau, pas tave tikrai labai matomose vietose yra tatuiruotės, tai yra apie jų reikšmes ir kokią įtaką tavo karjerai jos turėjo. Aš tai pradėsiu nuo to, kad aš visą gyvenimą nekenčiau normų, tai yra išvaizdos normų, aprangos normų ir panašiai. Aš į savo vestuves net nesirengiau kostiumo, jau su Maike, kaip pavyzdys paprasčiausias. Tai aš nemanau, kad tavo išvaizda, kaip tu atrodai, turėtų įtakoti, kaip tu dirbi, tai yra, ką tu gali pasiūlyti žmogui. Tai jeigu tu puikiausiai dirbai, sakykime, atrodai, va, kaip aš ir savivaldybė man nesako, nepriimtų priiminėti žmonių, nu ką darysi, nu, teks ieškoti kito darbo. Bet aš nežinau, aš kaip ir sakiau prieš tai, aš už tai, kad kiekvienas žmogus būtų savimi, kadangi jeigu tu pretenduoji kažkur, tu vis tiek dirbsi tą darbą ir jis tau turi patikti ir tu turi gerai jaustis, o ne kaip priverstas būti jaustis. Aš visą laiką bent jau tokios nuomonės buvau. O dėl mano, jo, buvo, ta prasme, kai pasidariau pirmą tatiruotę, kaip ir nieko, antrą, trečią, nieko, ketvirtą jau visi jau žiūri, penktą taip, o galų gale visų šokiruoja, kur virš galvos esanti kaukolė, nu tai ką darysi, bet
pavyzdžiui, laikraštį, kai nuėjau, visiškai nerūpėjo mano išvaizda. Ta prasme, ką aš galėjau pasiūlyti, ką aš galėjau parašyti, ką aš galėjau padaryti, tas rūpėjo. Tai man tas labai labai patinka iš tikrųjų, nes aš sakau, aš toks, kuris, nu, manęs ne už ką galima sakyti, nepriversit apsirengti, pavyzdžiui, kostiumą ar kažką panašaus. Tai man oficialius ten susitikimus ar kažką į savivaldybę, dar kažką, aš puikiausiai taip galėjau, man visiškai vienodai ir nesvarbu, ką kiti galvoja. Ir visi kaip ir priemo, nieks neišvaro, tai tas manyčiau labai gerai. Tai va, tai nežinau, o dėl tatiruočių, tai aš sakau, kiek tatiruotės, kaip sakoma, skirstomos į du tipus, tai yra jos kažką reiškia, arba jos yra tik tai dėl grožio. Mhm. Tai vieni darosi dėl grožio, kiti tai sureikšmė, pas mane visos yra sureikšmė, man daug reiškia, aš norėjau savo gyvenimo etapą įamžinti ir nežinau, ateityje, kaip jis sako, kaip atrodys iš 60-70, man visiškai vienodai, kaip aš atrodysiu jau tada, visiškai vienodai. Kaip ir visų kitų nuomonės, kodėl tu čia daraisi, kaip tu čia atrodai, taigi čia tai negražu, ten taip toliau panašiai. Ir tikrai ne vieną komentarą, pavyzdžiui, irgi po straipsnės būdo, netgi kai tik pradėjau dirbti laikraštyje, kadangi komentaras gali rašyti pasislėpęs dar, vis dar anonimų būdamas, tai rašo ne apie straipsnį, bet jūs matėt, kaip jis atrodo. Arba ten, kodėl jis ten tatiruotas, jūs kaip čia jis priimtas iš viso dirbti ir panašiai. Ne vienas tikrai toks komentaras buvo. Bet, nu, aš sakau, aš visiškai į tai nekreipiu dėmesio, tai siūlau ir kitiem irgi nekreipti dėmesio, ką kiti mano, ir būti tiesiog savim. Jo, labai taip įkvepiančiai pasakė, aš prieš pusantro mėnesio Ispanijoje atostogavau, buvo Britų viešbutį buvom, kur pagrindė Britai, tai labai daug tatuiruotų seniorų ir labai gerai tenai atrodo įdegę su tom tatuiruotėm prie baseino ir viskas labai tvarkoj. Tai stipriai sakai, va, nu, nesvarbu, svarbu, koks specialistas esi ir tave toleruoja ir priema, bet jauniems žmonėms nu, tie dalykai yra svarbus. Tai va, dabar, ką sociologai kalba, kad dabartinė karta turi tą jau tokį perdėtą lyginimąsi su kitais, ypatingai socialiniai tinklai prisideda, plastinės operacijos yra ganėtinai paankstėjusios, jau ir 16-mečiai keičia savo kūną, merginų tarpėtas vis dar populiariau, bet ir vaikinai pradeda žiūrėtis, bulimija, anoreksija ir vaikinų tarpė atsiranda, tai vat kažkaip jauniems žmonėms išvaizda ir lyginimas su kitais jisai yra nu, svarbus vis dėlto. Tas ir spaudimo turbūt labai daug jaučia. Tai vat Andrius jau pradėjo su tais patarimais, kaip ką kiti galėtumėt patarti, vat, galvojant apie savo išvaizdą. Kaip, nežinau, čia ar susitaikyti reikėtų, ar ką galėtumėt patarti. Tai galėtų jo, taip ir suksim. Aš galvoju, kad jo, labai yra svarbu suprasti visų pirma, kas socialinėje medijoje yra tikra ir kas ne. Aš pati labai daug domiuosi apie socialinę mediją, jos įtaką mums, kaip tai mus stipriai iš tikrųjų veikia. Ne tik mūsų savivertė, bet ir mūsų netgi fantazija, mūsų gebėjimą būti tiesiog su savimi. Mes nebemokame būti tiesiog su savimi, mes savęs nebepriimam, nes mes matom tam tikras normas, kabutėse, kurios jau yra iškreiptos, nes mes pripažįstam tuos dalykus, kuriuos mes matom socialiniai erdvėj, kaip vienintelius tobulus variantus, ir mes juos stengiamės lygintis, nors realybėje tie dalykai, kuriuos mes matome, dažnai tai net nėra realybė, ir tai yra, nu, tarkime, nuotraukos. 99% atveju tos nuotraukos yra, vienaip ar kitaip jos yra retušuotos. Ir mes labai stipriai, galbūt jaunimas irgi jaučia tą dalyką, kad labai lyginasi su tuo, ką mato socialiniai erdvėj, su tam tikrai žmonėmis. Ir tai yra, aš manau, tikrai didžiulis peilis. Tai svarbiausia, aš galvoju visų pirma, turėti tą kritinį mąstymą, suprasti, kad ne viskas, ką matom online, yra realybė, ne viskas yra, nereikia viską priimti už gryną pinigą, taip sakant. Nes dažniausiai tai yra fake. Ingrida? Tai norėčiau pasakyti, taip kaip ir anksčiau sakiau, kiekvienas yra kitokias, kiekvienas yra, nėra tokias pats kaip tu. Tai ir jo, reikia iš to vadovautis. Paprastai vieni turi šviesius plaukus, kiti yra tamsius plaukus. Per tai, kad kažkokia tai žvaigždė nusidažė savo šviesiai plaukus, o tu turi tamsius, nereiškia, kad jau tavo plaukai yra negražus. Kiekvienas yra savo, turi savo kažką. Ir reikia šituo laikytis. Galbūt vienas turi įdomesnį savo kažkokį tais gyvenimo dalį.
kitas turi perėjo kažkokį tai sunkesnį, bet nereiškia, kad jis yra automatiškai blogesnis. Reikia kažkaip tais ras būdą save pamylėti, nes nesvarbu kas, nesvarbu ką, tai tu esi savo gyvenimo vedėjas, tu pats su savim gyveni, ne kiti žmonės su tavim. Ir per tai reikia suprasti, kad na nereiškia tai, kad kažkas buvo pasakyta, kažkas pasakė, ai, tu atrodai kažkaip, tai yra jo nuomonė. Ir leiskit jam turėti tą nuomonę, o paprastai gyvent su savim, gyvent taip, kaip esi. Jeigu pats jautiesi kažkaip ne taip, gali pabandyti kažkokiu tais iššūkiu, kažkokiu tais pats dėl savęs, dėl sveikatos, o ne dėl kitų. Tai čia mano toks. Mhm. Aš dar taip sureaguosiu. Prieš mėnesį gerą turėjau diskusiją į dalyvį psichoterapeutą. Apie psichologinę sveikatą kalbėjom. Tai ką jisai parekomendavo, tai sakė, vat ko mes lietuviai nemokam, tai nemokam pasidžiaugti. Nu, pasiskūsti, tai čia mūsų antras nacionalinis sportas po krepšinio yra. Pasibėdavot, kaip sunku, kaip blogai. Nu, ir sako, va, turiu klientų, žinai, ateina kem 5 metų vyrai, nu, ir skundžiasi, darbė sunku, namie sunku. Ir sako, turiu tokių išskirtinių klientų. Sako, jie ateina ir džiaugiasi. Sako, nu, va, žiūrėk, sako, aš darbė nieks nenorėjo atliktos užduoties, nu, visiems nepatinka. Bet sako, aš paėmiau, padariau. Sako, sunku buvo, nu, bet sako, koks aš fainas. Sako, sėdi, sako, ir džiaugiasi savim. Tai vat ko reikėtų jauniems žmonėms gal tikrai tą mokyti, pasidžiaugti tuo, ką turi, ką moki, mylėti save. Ir tada, sako, tas vat psichoterapeutas, paprasčiau bus per gyvenimą eiti, nes tada tikrai atrandi tų stiprybių, motyvuoji save tam, kad judėti. Tai, Andriau, kaip jūs save motyvuojat, kokią turit, nežinau, tą vat, vis tiek karjera, administracijos direktorius, daug pasikęs žmogus, tai kas padėjo, kaip vat motyvavot? Nebijot, kaip čia, išbandyti naujus dalykus, nes tas toksai, tiek profesinis, ir asmeninis tas kelias toksai yra, nežinau, šokinėji nuo vienos stotelės prie kitos ir išbandai tuos dalykus, nebijai, nors atrodo, lendi į visiškai, nu, galbūt ir neplanuotus vandenis kažkokius brendi ir nežinai, kas čia bus, bus labai blogai ir labai gerai, bet kuriuo atveju vis tiek kažkas tai gaunasi, net jeigu kažkas nepavyksta, kažkoks projektas, kažkoks ar verslas, ar dar kažkas, vis tiek bent jau pasiimi tą patirtį, kad ir skaudinai, kad ir gal gėda po to, pasakot kam nors, kad man nepavyko, kažkas neišėjo, bet savo vis tiek pasiimi patirtį, jau žinai, kur suklydai, ką ne taip padarai, tai nebijot eit, nu, išbandyti naujus dalykus. Ne taip, kad aš jau dabar suplanavau, man 18, aš jau čia suplanavau, dabar 15 metų į priekį ir važiuoja. Nebūna taip, praktiškai su labai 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 retom išimtim, turbūt pasiseka kažkam jau iš karto atsisėsti savo vėžės ir tą gyvenimo būdą, kažkokį profesiją ir važiuoti su jie. Tai dėl to reikia tą plėsti, kaip sakai, akiratį išeiti iš tų komforto zonų tiek apie kelionės, tiek apie profesijas, tiek apie mokslus ir išbandyti ir tas motyvuoja. Rutina turbūt labiausiai žmogų būna, kad jeigu jau pajunti, kad jau tas pats per tą patį ir tu atsikeli ryte ir tu žinai, kaip tavo diena, kokia bus, tada jau žinok, yra blogai, jau reikia kažką kitą daryti. Kažką kitą keisti. Prisiminiau labai gerą pavyzdį. Kas Angry Bird žaidimą, žinot, pakelkit rankas. O, daugiau negu tatuiruočių turinčio, labai gerai. Tai faktas, kad šitai įmoniai Angry Birds yra pirmas sėkmingas globalus žaidimas pelnė šlovę, tai gal kas nors žinot, kelintas jų žaidimas tai buvo sukurtas. Du straipsnius skaičiau, vienam rašė 99, kitam buvo 103. Tai įsivaizduokit, kiek kartų reikia bandyti, daryti, suklupti tam, kad pavyktų. O dažnai nu jaunimas nori greitai rezultatų. Andriau, kai vat ruošiamės diskusijai, tu ten daug pasakai ir žurnalistas, ir fotografas, ir dar daug visokių kitokių dalykų darai. Verslininkas būsimas. Tai kiek tu esi bandęs, ką patartum? Visų pirma, tai gal pradėsiu dar, aš norėčiau paantrinti dėl iš fotografo pusės apie nuotraukas ir socialinius tinklus. Tai naujas technologijas yra labai gerai, bet būtent šiuo atveju tai yra pats didžiausias blogis dėl savęs mylėjimo. Kadangi kiek darai nuotraukas, darai fotosesijas merginoms, dar kažkam tenais ar vestuvės, krikštynos, na, iš kosmenės fotosesijos ir taip toliau, vis tiek beveik
visos nuotraukos, kurios yra įdedamos, yra vienai par kitai retušuotos. Tai reiškia, nepatinka ten mano, nežinau, vienas randelis, nepatinka, kad mano šiek tiek prisimergus, nepatinka, kad mano akis tamsios ir taip toliau. Tai čia, man atrodo, yra didžiausia problema, kur ir, kaip ir sakiau, kad sukelės savęs nekentimo, nežinau, ar dar kažką, kadangi vienas atrodo gražiai, tos nuotraukos viskas, pasakiškai socialinius tinklus, bet vėlgi susitiksi žmogų, tu galėjo visiškai nepažinti. Tai aš manyčiau, apskritai ir kalbant ir apie tos Instagramo filtrus, ten, nežinau, dar kažko įpadidintas akis ir tokius dalykus, tai man labai labai patinka dėl to juosiniai fotoaparatai dar kažkas, nes kadangi tu padarai akimirką ir jos nepakeisi, viskas, koks gavaisi, toks gavaisi ir visi anksčiau buvo tuo patenkinti. O dabar taip nebėra. O kalbant apie mane, tai aš irgi neslėpiu ir tikrai neslėpsiu. Aš tikrai buvau vienas iš blogiausių mokinių mokykloje. Visiškai nesimokiau, man mokslai buvo paskutiniai vietoje. Mokyklą vos baigiau. Stojau vieną, stojau kitą. Nepatiko, kol galų gale atsirado fotografija, dalykas, kuris man patinka. Tai va, tai bandymų buvo daug visokių, bet aš kaip ir sakau, svarbiausia tikriausiai, kalbėti su žmonėm, tai yra, man atrodo, aš apskritai per visą gyvenimą, ta prasme, ir mokykloje, ir dar kažką, viskas eina būtent per kalbas, per supratimas, per kalbėjimusi su žmonėm, diskutavimą, prašymus, dar kažką, nežinau, kaip padinti, tai man atrodo, tas yra kur kas svarbiau, negu tavo pabaigtas diplomas ar dar kažkas ir panašiai. Tas pats irgi, pavyzdžiui, fotografiją aš baigęs, nu, ką man to diplomo? Nu, man fotografuojant visiškai nereikia, žiūri į mano darbus, ar ne tai, kad aš turiu diplomą. Tai kitas gali irgi pradėjęs 16 metais, 18 metų aš maniau geriau fotografuoti. Tai va, tai man atrodo, irgi svarbu nebijot bandyt, stengtis, kaip sakant, lyst ir anksčiau realiu pasieksi savo. Čia tai tokio avantiurizmo ir naglumo reikėtų. Jo. Tikrai naglumo reikia gyvenime. Jeigu nebūsi, kaip sakė, naglas, tai nepasieksi savo. Nu, čia ir sako, ta vat karta po 2000-ųjų gimė millennialsai, nu, nagli jie yra. Jo. Ir tu savo teisių pareikalauji ir kitų dalykų. Tai aš dar šiek tiek apie pritolerancijos grįžti norėtųsi iš taip apibendrinant, ką diskusijos dalyviai sakė, tai turbūt galima sakyti, tolerancija prasideda nuo tolerancijos savo arba meilės savo. Kai tu priėmė toks, koks tu esi, prieš 50 metų nu, psichologai labai kritiškai būtų vertinę žmogų, kuris būtų nepatenkintas savo išvaizdą. Dabar taip yra pasikeitęs gyvenimo būdas, kad didžioji dauguma yra nepatenkinti. Tai vat, kaip sakyti, tai kažkokių randų, tai pusė, tai dar kažkuo. Retušavimas yra pasiekęs kosminį lygį. Man vat, Madonna labai patinka kaip pavyzdys, kaip jinai sako, kaip gerai atrodo ta 66 metų moteriškė. Mano mamai 66 į pensiją išėjusi, nu tai nėra ką lyginti. Tai ne vieną kartą Madonna buvo pagauta, pasinaudojanti jaunų moterų merginų kūno dalimis. Pavyzdžiui, visas kūnas paimtas, tik tai jos galva nuotraukos yra uždėta. Tai taip tikrai nuotraukose atrodo labai įspūdingai, bet vat, tą reikia stiprinti meilę sau, toleruoti save, priimti tokį, koks tu esi ir tikėtina, kad tau geriau seksis ir geriau bus pačiam tada. Su jaunais žmonėm, kas labai yra susiję, tai jie yra tam ieškojimo kelyje. Tai jeigu taip žiūrėt, kokios tos pas mūsų socialinės grupės yra vaikai, kurie rūpinasi suaugę. Vaikai dažnai vieni nebūna. Tai mokytojas, auklėtojas, tėvai, seneliai yra. Tada turim suaugusius, kurie rūpinasi savimi, savo problemas sprendžia problemas kitų. Tai aš vat kartais nežinau, ar daugiau problemų turiu dėl savo 7-mečio sūnaus ar pensininko tėčio. Tai mašina sudaužo, tėtis pirmas skambina man, kad padėčiau užsipildyti visus dokumentus ir turim tą vat jaunimo grupę, kuri yra tam pereinamajam laikotarpį, nebe vaikai, bet ne dar nesuaugę. Tai vat tas toks kelias perėjimo ir ieškant identiteto labai dažnai yra svarbus suaugęs žmogus. Vat skaičiau psichologinė knyga, kaip užauginti berniukus, du berniukus turiu ir knygoje labai buvo geras patarimas. Paaugliam yra reikalingas sektinas pavyzdys. Suaugęs žmogus, kuris yra ne tėvas, ne motina, gal mokytojas, gal treneris, gal jaunimo organizacijos vadovas, gal vyresnis draugas, gal šeimos draugas, kuris galėtų būti sektinu pavyzdžiu, pas kurį galėtų ateiti patarimo, kuris tau padėtų. Tai gal jūs esate turėję kažkokį mentorių vaikystėj, mokytojo, trenerį, iš kurio kažko pasimokėt, gal kažko su tolerancija susijusio, kas padarė jūs tolerantiškesnius. Tai vat prasuksim tą mūsų ratuką, Greta. Aš gal neturėjau tokio vieno asmens, kurį kažkaip lygiuočiausi, kažkas tokio, visą laiką kažkaip pasiimi tam tikrus dalykus iš daugelio žmonių, kuriems jauti pagarbą kažkokią arba autoritetą,
matai kaip autoritetą tą žmogų, bet aš galvoju, man kaip paaugliai labiausiai iš tikrųjų prisidėjo prie to savęs ieškojimo draugai. Tai aš esu, aišku, tų draugų ratas jisai keitėsi natūraliai, vieni atkrenta, kiti atsiranda ir panašiai, bet šiuo atveju kažkaip pastebėjau, kad aš labai daug apie save sužinau. Mes kiekvienas apie save labai daug sužinom, kai mes stengiamės būti geru draugu, geru mylimuoju, ten tarkime partneriu ar kažkas tokio. Mes daugiausia pasisėmėm tam tikros patirties ir mes daugiausia apie save sužinom, apie savo stipriasias, silpnasias pusės, ko mes bijom, ko mes norim, ko nenorim. Tai man labai pasisekė, kad aš sugebėjau pati atsirinkti draugus, protingus draugus, kurie manęs iš kelio tikrai neišvedė ir netgi šiandien atėjo manęs va palaikyti. Tai labai smagu. Tai aš galvoju, kad jaunimui yra labai labai svarbu susirasti draugus, su kuriais galimėtų kurti tą santykį, tą ryšį, nes tada aš manau, kad jūs labai daug ir apie save sužinosit. Ne iš autoritetų, gal net ne iš mokytojų, nes jų nuomonių vis tiek neklausot ir ne iš tėvų, bet iš savo artimų tų pačių metų žmonių, kas jums yra dabar, kas rezonuoja labiausiai. Ačiū. Tai man svarbiausia, aš labai džiaugiuosi, kad galiu pasakyti, man svarbiausia žmogų, kuris ir taip ir nustatė tas gairias, tai buvo mano sesė, dar yra mano sesė, kuri yra 10 metų už mane vyresnė, bet kažkaip būdama ta maža, ta turint tą 10 metų ir mačiau, kaip jį išvažiavo į kitą miestą studijuot, kažkaip tai man tokį įspūdį padarė, o kaip fainai, aš ir galbūt taip noriu. Ir gan dar ir dažnai kartais skambinu klausytis kažkokiu tais patarimu, kažkokiu tais nuomonių ir panašiai. Taip pat man labai daug įtakos padarė, kaip ir sakyti, draugai. Draugai irgi ta visa draugų grupė, su kuria, taip iš tikrųjų, nuo pat darželio pradžios ir buvau. Bet dar irgi vienas dalykas, kuris man irgi truputį pasukė kitokį, taip ir mąstymą. Tai kad už tai YouTube'ai, nežinau, ar žinot tokį kanalą Yes Theory, jis labai komunikuoja bandyti išeiti iš savo komforto zonos. Ir dažnai, gan sekant juos internete, taip pagalvojau, o kas būtų, jeigu aš išeitų už savo komforto zonos. Ir vis dar toliau bandau vis labiau ir labiau išeiti iš savo komforto zonos, bet tikrai nesigailiu. Ir tai man suteikė tokią galimybę, kad išvažiavau pusį metų į kitą šalį, kitą Europos pusę studijuoti. Ar tai bandžiau, žinau, kad turiu aukščio lyg baimę, bet vis tiek bandžiau, lipau į kalnus su savo draugais per ašaras, bet bandžiau, įveikiau ir dabar šitą esu labai didžiuojasi. Tai jo, tai buvo mano sesė, mano draugai ir kažkaip tas už tai YouTube kanalas, kažkaip dar internetas mane truputį paveikė. Nu, tu labai nuosekliai šiandien apie internetą, ačiū. Okay, einam pas Andrių. Taip, aš kažkokio vieno asmens neturėjau, galbūt tikrai pantrinčiau turbūt Gretai, neskaitant artimiausią šeimos, kaip sakant, augant, tai turbūt didžiausia įtaka padarė studijų laikais, draugų kompanija, dar su kuriais praėjus 15 metų pabaigimo kartu jau dar vis su grupe tam tikra vis dar bendraujam ir tikrai puikų santykiai ir tuo labai džiaugiuosi, tai jie praplėtė tą mano akiratį gan stipriai. Ta tolerancija iš principo ir yra akiračių plėtimas, nes kuo tu daugiau pamatai žmonių, kitaip gyvenančių, kitaip mąstančių, kitaip besirengiančių, kitaip visiškai matančių pasaulį, tuo tu juos tiesiog įpranti iš esmės prie jų, įpranti ir tau tu nebegalvoji, kad aš juos toleruoju, jie tiesiog yra tokie savaime suprantamas dalykas, galim pagalvoti, kas vyresni, kas tarkim prieš 20 metų juodaodį sutikt mieste, tai galbūt ateivis nusileido, ar ne, dabar galbūt va, Rokiškį jau yra reginys kažkoks, bet Vilniuje, Kaune čia įprastas dalykas, nes tu tiesiog pripranti ir savaime suprantamas dalykas eilinis žmogus gatvėje. Tai bet koks akiračio praplėtimas yra tas link tolerancijos, nes tu žinai, kad yra kitokių žmonių ir tu tiesiog tai yra savaime suprantamas dalykas. Tai tiesiog palinkėčiau jaunimui bendrauti, bet bendrauti ne ekranuose
visokių susirašinėjimo programėlių, o gyvai, nes yra nykstantis įgūdis palaikyti pokalbį be telefono, akių kontakte, apie kažką rasišnekėt, tai yra toks išnykstantis įgūdis. Ir ateity, grįžtant prie darbo pokalbių, čia bus didžiulis privalumas. Nes dabar mokėti šnekėti, tiesiog atsisėti ir šneki, ne per tą filtrą, kai rašai tekstą, tu filtruoji žodžius, tu atsirenki, kaip aš čia suformuluosiu, kad mane tiksliai suprastų, pridėsiu emodžių tam tikrų ir kad jau čia taip jau tiksliai. Bet tiesiog smegenys sukasi greit, tu turi palaikyti pokalbį, mokėti palaikyti pokalbį, tai čia yra didžiulis privalumas šiais laikais, ko nebuvo galbūt savaime suprantamas dalykas buvo 30 metų atgal. Štai priešingai. Labai gerai. Diskusija. Susimušim. Aš galbūt tolerancijos ir apskritai bendravimo visų įgūdžių ir panašiai išmoko būtent per virtualų pasaulį. Tai yra per kompiuterinius žaidimus internetinius. Taip pat daug prisidėjo, kaip ir minėjau, pačioj pradžioj prie mano viso pasaulio supratimo, suvokimo, kad tu gali būti kitoks ir muzika, sunki muzika, kuri padėjo tikrai man tą vadinamą 16 metų laikotarpį praeit, kai tau viskas būna blogai. Bet jo, man pagrindinis dalykas, kuris, sakau, kaip ir daugiausiai prisidėjo prie tolerancijos, tai yra, aš būdamas 15-16 visiškai nenorėjau su nieko bendrauti. Ta prasme, man iš viso idealus ateityje darbas atrodė, kad sėdėt kambariukė kažkur užsidarius vienas, kažką padarai, viso gero ir namo ir viskas gerai. Tai labai labai padėjo, kai tu pradedi bendrauti su žmonėm internetinė, žaidime, tai yra dirbti kartu kažką, bandyti ten, kaip sakant, ten tuos bosus dar kažką paimti ir taip toliau, susibendravimo, supratimo vienas su kitu ir panašiai. Tai tas dalykas galbūt ir netgi ir pridėjo tos, nežinau, tiesiog, kad tapau nebe toks uždaras ir pradėjo galbūt šiek tiek atsiskleisti. Pridėjo gal ir patirties bendravime, tai žinoma ir tolerancijos, kadangi tu kaip bendrausi žmonėm, tai žaidime tu bendrauji iš viso pasaulio, tai vienas rusas, kitas, ten nežinau, amerikietis, dar kažkas ir taip toliau, ir visi skirtingai maso, bet nu, kažkaip vis tiek bendra tą kalbą raidė. Tai va, to labiausia realiam gyvenime, tai turbūt mama prisidėjo, nes su mano visais še, kaip sakant, sugebėjo sugyventi vieną ir iškentėti mano tos visus maištavimus. Tiek. Ačiū. Dėl žaidimų tai irgi toks įdomus faktas yra, kad globalus statistinis žaidėjas, jo vidutinis amžius yra 50 metų. Tiesiog vakaruose geiminimas žaidimai yra prasidėję ganėtinai anksčiau, pas mus tai labai dažnai yra asocijuojasi su jaunais žmonėmis. Su vienu verslininku teko bendrauti, jie turi tą žaidiminę Kaune, kur gali ateiti pažaisti, tai sako, tikėjomės, kad bus studentai, moksleiviai, sako, ateina 35-45 metų vyrai, išsibandyti naujų žaidimų ir taip tikrai visiškai kitokia auditorija ir tikrai ta žaidžia visi, ir seniorai žaidžia, ir kiti žaidžia. Senioriams, sako, nuo Alzheimerio padeda žaidimai, prevencija labai yra gera. Tai mano vienas draugas, 43 metų, gavo nuo savo žaidimo draugo, bulgaro, kvietimą atvažiuoti į vestuvės. Tai ant tie kartimi draugai, dėl to, kad žaidė kartu žaidimą, sako, atvažiuoju. Tas pats buvo. Labai fainai girdėti, kad tikrai irgi taip vyksta. Tai žiūrėkit, šiandien ypatinga diena. Vilniuje vyko Baltic Pride eitynės, negalimas apie tai nepakalbėti. Jaunimas LGBT plus klausimų yra tolerantiškesni negu kitos visuomenės grupės. Kaip galvojat, kodėl? Nes labai dažnai tos vat, pasipriešinimo grupės išsakytos mintis yra, tai kaip man reikės paaiškinti, kad dabar vat, tos dvi moterys gyvena kartu, arba kad klasiokė turi du tėčius arba dvi mamas. Tai kodėl tas jaunimas yra toks tolerantiškas to klausimu? Vienas, du, tri. Ai, gerai. Aš atsimenu, kai aš pati buvau kokių 13-14 metų, nu, mums dar šiek tiek keistai atrodė ta netradicinė orientacija, galbūt net, nu, ir tas stilius, galbūt kažkoks žmogus kitoks, bet yra toks psichologinis dalykas, kad kuo tu dažniau matai tam tikrą reiškinį, tuo tu įprasčiau jį priimi. Tai aš galvoju, kad jaunimas yra apskritai atviresnis viskam. Nes mes galbūt nesam tokie, kaip pasakyti,
kritiški viską, mes dar visko nesam išbandę, ne viską mes žinom, ne viską esam pamatę, dar nesam tiek daug atsakingi už labai daug dalykų. Ir mes tiesiog esam atviresni visam pasauliui, taip sakant. Tai aš galvoju, mes tiesiog dažniau matom tuos dalykus. Mes netaip sureikšminam, galbūt, nes mums tai jau tapo įprasta, nes mes tiesiog dažniau matom tokius dalykus, ne kaip mūsų galbūt seneliai gatvėse, tėvai ir panašiai. Tai, va. Tai mano nuomonė, šitais laikais pasaulis yra labiau atviras, lyg labiau pasiekiamas. Atrodo, lyg galėjai eiti į internetą, užmokėti ten, nežinau, 30 eurų ir jau kitą dieną būti Ispanijai. Tai mano manimu yra daug lengviau susikomunikuoti su kitais, daug lengviau pamatyti, kaip kiti žmonės gyvena, pažinti kitas kultūras, negu tai buvo prieš 50 metų ar kažkas tokio. Tai mano manimu per tai ir jaunimas yra labiau atviras savo mintimis, savo požiūrais, nes daug dažniau susiduria su kitom kultūrom, su kitais požiūrais, su kitais žmonėm. Ir per tai kažkaip ir jiem lengviau, aš taip įsivaizduoju, kad lengviau yra įsivaizduoti, kad žmonės gyvena irgi kitaip, kad yra ir kitokie požiūriai, ir kitokios mintys, kitaip žmonės gyvena. Ir kartais būna, kad tavo draugo tėvai tai nėra vien tik tai mama ir tėtis, o yra galbūt ir tėtis, o arba mama ar mama. Ir kažkaip tie draugai visai normaliai funkcionuoja, visai normalūs, gan geri draugai, mieli ir labai gerai tau su jais bendraujasi ir jie visai nėra iš kito pasaulio. Tai ir galbūt per tai jaunimas labiau yra priima šitą savo prie savęs lyg ir akceptuoja šitą ir jam kažkaip nėra kažkas naujo, nėra kažkas kito, o kasdienybė. Taip, tai būtent tas pripratimas, kaip sako, jaunimas paprasčiau, nes pagalvokim, kada Lietuvoje jau prasidėjo tokia, kaip čia, diskusija atviresnė šitais klausimais, jei 15 turbūt kokių metų atgal prasidėjo tie pirmieji ir Pride paradai ir panašiai. Tai dabartiniai, kas yra 20-mečiai, 24, jie visą savo sąmoningą gyvenimą atgamina, kad tai buvo diskusija apie tai, kažkas prieš, kažkas už, bet jam tas savaime suprantamas dalykas ir jie kaip lankstesni žmonės, jie daugumoje pritarė šitam dalykui. Žmonės, kurie, kaip sakant, užaugę ar sovietinėje sistemoje, pagalvojom, 70 metų gyveni, iš jų 50 metų ta tema buvo kažkur teoriškai tik tai žinoma anapus ir nekalbama. Aš dar pridėčiau į kalėjimą sodinu. Dar kai kur ir į kalėjimą patekdavai ir dabar tau bando tiesiog pakeisti tavo sampratą, tavo kasdienybę, tą tavo susidėliotą pasaulio vaizdą su va, tokia idėja, kad čia yra gali būti vienodos lyties santokos ir panašiai, tai tokia grėsmė tos. Automatinis yra atmetimo reakcija iš karto. Tai čia žmogiškas dalykas. Žmogus yra vis tiek biologinė būtybė, turi tą savo tuos tokius bazinius instinktus, kuriuos reikia save perlaužti kartais. Tai jaunimui šiuo atveju paprasčiau, nes jiems tas yra, ta diskusija yra jau visą jų gyvenimą vykstanti, tai yra jam priimta yra paprasčiau. Aš irgi gal tik tai labiau, kad pantrinsiu, nes man irgi atrodo, kad kuo vyresnis žmogus, tuo jam sunkiau tai suprasti. Dėl to jaunimui kur kas lengviau, kadangi, kaip ir sakė, jau apie tai buvo diskutuota ir panašiai. Vėlgi, ties vyresni žmonės, senesni, aš nepabijosiu pasakyti, turi tokį supūvusį mąstymą apskritai dėl daugumos dalykų. Dėl tų pačių tatiruočių daug kam susijęta yra su kalėjimu vis dar. Dėl skirtingų rasių žmonių santuokos irgi, kodėl juodaodis gali vesti lietuvę. Tai čia lygiai tas pats ir būtent su LGBT dalykais. Tai aš tiesiog irgi sakau, nesuprantu tokių žmonių, kurie negali to priimti, kad taip yra gamtoje ir ten bando išmušti, paslėpti ar dar kažką ir taip toliau. Tiesiog. Aš jeigu taip sureguočiau dar visi tatuiruočių temą, tai pirmieji vakarų Europoje tatuiruotės darėsi krikščionis, kai slėpėsi nuo senovės romėnų ir pirmoji tatuiruotė buvo kryžius ir už ją sodino į kalėjimą. Tai šiaip, tikimės dar tą patį tikėjimą ir iš to tai yra kilę. O kalbant apie LGBT bendruomenę, man Ispanijos labai pavyzdys patinka.
iki Ispanijoje tos pačios lyties partnerystės santokos jos yra įteisintos. Iki įteisinimo 40% žmonių pasisakė už, 60% žmonių pasisakė prieš. Įteisinus atliko sociologinės apklausas ir 20% žmonių pakeitė savo nuomonę. Sako, kadangi jau įteisinta, tai mes už. Tai staigiai per vieną naktį 60% pradėjo palaikyti, o tik tai 40% buvo prieš. Nu ir ta, jo, pas mus ta diskusija vyksta jau ilgai. Latvijoje tai mūsų aplenkė šito klausimu. Tai žiūrėsim, kaip birželio 21 Seime šitas klausimas spręsės ir kokia ta bus Lietuvoje ateitis, su kokiom vertybėm ir kokiais principais judėsim. Ir kur ta tolerancijos diskusija judės, nes šiai dienai, nu, tikrai labai yra susipriešinimas didelis ir kai kurie politikai labai kelia bangas ir priešpriešą, tai man pačiam Gargžduose yra tekę dirbti su jaunimu, tai labai jauni žmonės jaučiasi užguiti, nes, nu, savivaldybė tokia, kur Petra Gražulį išsirenka, tai kažkaip jie jaučia, kad truputį tos ir vietos jiem ten mažiau. Ir diskusijos pradžioje sakiau, kad mat yra vis dėlto ten tie klausimai, kur išjudina tas tolerancijos ribas ir skirtingų žmonių požiūrius, tai pamatinės tam tikras vertybės pajudina, LGBT klausimas pajudina, sakykime, tas pats karo Ukrainoje klausimas, apie kurį šiandien buvo kalbėta, ir tas pats skiepų klausimas irgi labai, galima sakyti, kad buvo supriešinęs mūsų visuomenė. Ir kas dar labai yra įdomu, kalbant apie jaunimą, žinant, koks va, tas jų paauglysės amžiaus tarpsnis yra, jauni žmonės, ypatingai paaugliai 14-17 metų, nesugeba atskirti tokios visuotinės tiesos nuo žmogaus nuomonės. Na, tai jeigu ten, nežinau, tėtis pasisako kažkokių klausimų ir man tėtis jisai kaip autoritetas yra ir aš atkartoju tą pačią nuomonę. Ten dažnai pasigirsta iš dirbančių su jaunimu specialistų, sako, toks jausmas, kad kalbėjai su 50 metų suaugusiu žmogum, nes tokiais pat argumentais ir žodžiais kalba. Tai kaip padėti tiem jauniem atskirti, kur tai yra kažkokia tiesa, kur tai yra tiesiog kažkokia nuomonė. Aš apskritai galvoju, kad tos visuotinės normos, kabutėse, kaip mes sakom, tam tikros nuomonės, reikia visų pirma suprasti, kad tai yra be galo subjektyvu, tai yra laikina, tai yra kintama žmonių nuomonės, jos keičiasi ir tikrai labai greitai, kaip Nerijus pasakė pavyzdį, tai aš galvoju, kad tas kritinis mąstymas ateina į pagalbą, kai tu supranti, kad pagal kito žmogus nuomonę, kito žmogus nuomonė nereiškia kažkokios visuotinės teisybės, vienos tiesos ir vieno kelio. Tai reikia tiesiog suprasti, kad tai yra visiškai subjektyvu, kas tau gražu, kitam negražu, kas vienam kvaila, kitam visai protinga. Ir kažkaip tada tampa beprasmiška ir diskutuoti tam tikrais klausimais, nes, nesakau, tos nuomonės, jos dažniausiai išsiskirs, jos greičiausiai ir pasikeis ir gal neverta ties to apsistoti? Ir čia aš galvoju, vat vienas iš tų įgūdžių yra, kur tu paleidi savo nuomonę. Turi sugebėti nebūti įsikibęs, išklausiau kitą. Jeigu man jo argumentai skamba, aš tada galiu priimti, nes nu to labai daug yra tos priešpriešinio kalimuose. Vat nežinau, jeigu taip dalyvauji debatuose, už mirties bausmę ir prieš mirties bausmę. Ir man vat mokyklai reikėjo už pasisakinėti ir būtinai turėjai ten iki pergalės, žinai. Nors kitų argumentai labai, labai gerai skamba. Tai mano nuomonė, nu, kiekvienas taip iš tikrųjų turi savo nuomonę, ar tai reikia akceptuoti ir toleruoti, bet pakol dar neturi įsitikinęs, pavyzdžiui, tuos argumentus ar kažką tokio, mano nuomonė reiktų pasiskaityti apie tam tikrą temą, sužino daugiau informacijos. Pavyzdžiui, jeigu yra kažkokia tais kontroversiali tema, tai paskaityti truputį irgi apie vieną pusę ir apie kitą pusę, ne tik laikytis tos vienos pusės argumentų ir nuomonės ir vien tik tai suktis aplink tą pačią lyg ir burbulą, bet ir pasižiūrėti, o gal taip iš tikrųjų toj kitoj lyg kortos daly, kitoj pusėj už tai ir yra visai kitaip, negu sako tas mano pirmas burbulas, į kurį įsikabinau ir su kuriuo visą laiką lyg ir plėčiausi ir panašiai. Reikia pažintas dvi pusės, pakol tu išrinksi tą savo vieną, mano manimą. Jo, aš dar sureaguosiu į tą burbulą dalyką.
tikrai mes visi gyvenam savo burbuluose. Ir dirbau, dabar Kaunas yra Europos kultūros sostinė, dirbau su savanoriais, kurie savanoriavo ir jie paprašė manęs pristatyti jaunimo tendencijas ir vieno tyrimo rezultatus pristatinėjau. Ir sakau, mažiausiai moksleiviško amžiaus jaunimui Lietuvoje aktualios temos yra dvi. Ekologija ir politika. Sėdite savanoriai išpūstom akim ir sako, kad lemba mūsų burbulė, tai yra pačios aktualiausios temos. Mes labai apie ekologinį sąmoningumą kalbam ir labai daug kalbam apie politiką, o duomenys rodo, kad tik tai kas šeštam jaunuoliui tai yra aktualu. Tai dažnai va, tas pasižiūrėjimas už savo burbulo ribų, šeimos burbulo, klasiokų burbulo labai yra naudinga. Ir dažniausias milenialsų klausimas, žinote, koks yra? Kodėl? Arba kas man iš to? Tai va tikrai jie kvestionuoja, ieško tų atsakymų, renkasi tą informaciją. Dar apie jau kritinį, manau, reiktų dar šiek tiek išskaidyti į dvi grupės apie tam tikrą klaidingą ar teisingą informaciją, kaip jūs sakote, apie socialinius klausimus, kaip mirties bausmė, žmogaus teisės ir panašiai. Čia yra tų atspalvių labai daug yra ir bet jie pakankamai turi aršius tiek šalininkus, tiek priešininkus ir socialinių tinklų pagalba kiekvienas turi tą megafoną, kur labai labai garsiai rėkintys girdisi už ir labai labai garsiai rėkintys yra prieš ir jaučiasi, kad spaudimas yra žmonėm turėti nuomonę, aš arba toj barikadų pusėj, arba šitoj pusėj. Nors iš tikrųjų turbūt atvirai nuoširdžiai paėmus turbūt 70% yra taip, man biški vienodai, iš tikrųjų, paėmus daugumą klausimų tokių, kurie atrodo yra diskusijoje labai aštrūs klausimai, labai svarbus klausimai, bet mes dažniausiai girdim tik tai radikaliai vienos pusės ir radikaliai kitos ir mes bijom pasakyti, žinokit, aš nežinau, aš taip labiau šitą linkstu, bet suprantu argumentus ir tuo, šitoksai gaunasi, net nedrasu pripažinti, kad šitaip gali būti, nes tave spaudžia dažnai aplinka ta socialinė, kad tu arba ten, jis juoda arba balta, nėra taip. O kita pusė, galbūt apie kritinio mąstymo, tokius apie labiau objektyvius dalykus, apie, nežinau, kai bando kokį nors magišką vandenį tau parduoti ten kokie nors prekybos agentai, tai čia reikia tiesiog mokytis mokyklai bazinius fizikos, chemijos ir kitas žinias turėti, kad jau iškart lemputė užsidegtų įspėjamoji, kad čia kažkas netaip ir neapgaudinėtų manęs. Čia labai geras tas vat, apie juodą baltą. Tai žmogaus smegenys veikia tokiu principu, kad kaip kompiuteris, vienetukai ir nuliukai, žmogus labai geras kopijuotojas, tai vat, sukūrė kompiuterį pagal save, labai paprasta yra skirstyti kategorijas dalykus, vyras, moteris, juoda, balta, gerai, blogai, o čia tada prasideda tie visi kiti variantai ir kaip ir diskusija apie socialinius tinklus kalbėjo, kad tada ir pasipriešinimas prasideda, tai tu turi suprasti, kad jo nėra tik tai dvi stovyklos už prieš, tikrai yra tų, kurie yra apie nuomonės ir jo labai skiriasi nuomonės įvairiais klausimais, tai tą įvairovę reikėtų džiaugtis ir Europos Sąjungos šūkis yra United in Diversity, tai vat mes vieningi toje įvairovėje, tai dažnai jo tas jaunimas kažkaip apsieina su įvairove. Andriau, tavo reakcijas. Aš tai irgi gal pradėsiu nuo to, kad irgi šeimoje irgi, kaip sakant, ta prasme, mano nuomonė su tėvo dažniausiai įsiskiria. Ir beveik visais klausimais, ką padarysi, taip yra, bet aš turiu savo nuomonę, jisai turi savo nuomonę ir pasipykstam, bet tada vėl viskas būna gerai. Bet aš manyčiau, kad, kaip ir minėjau, reikia labai atskirsti žmonės, kuriais tu pasitiki, kurie tau atrodo tikrai geru keliu eina ir panašiai. Labai, labai dabar šiais laikais irgi tie visi influenceriai vadinami ir dar kažkas nuomonių formuotojai, jie labai labai kartais išreiškia nuomonės ir jaunimas labai jais tiki. Tai vėlgi ten tos parduodamos prekės, dar kažkas ir taip toliau. Tai aš labai labai skeptiškai žiūriu į būtent į socialinių tinklų tas nuomonės vadinamas, jeigu tai nėra ten, sakėjim, ta pati, nežinau, būsimus prezidentė Grybauskaitė ar kažkas, o tiesiog iš niekur atsiradė žmogus, kuris turi daug followerių kažko. Mm. Tai vat, ir tiesiog, sakau, labai atsirinkti, su kuo bendrauji, su kuo tavo nuomonė sutampa, atrodo, gal ir skiriasi ir panašiai, bet tu tikrai žinai, kad jis, kaip sakai, nešė kalba, neiš kažkur atsiradęs ir tiesiog. Grybauskaitė paminėjai, tai man irgi toks, kaip jinai sektinės pavyzdys, bet nesu visais dalykais, aš jo sutinku. Ir kai supranti, kad nebūtina mums visais klausimais sutikti,
žiauriai paprasta pasidaro tada. Žiūrėkit, ir paskutinis pabaigai klausimas bus, paprašysim jūsų rekomendacijų ir man laikrodis parekomendavo, kaip tos rekomendacijos turėtų atrodyti. Sako, laikas atsistoti, mes čia sėdim. Tai kviesiu tris dalykus pasakyti, patarti jauniems žmonėms, kaip būti tolerantiškesniais, gali tokį užakcentuoti tą kažką, ką minėjot savo diskusijai. Ir vienas dalykas turėtų būti su parodymu kažkokiu, vat, patarimas jauniems žmonėms. Tai aš galiu pradėti. Tai mane fotografas yra mokytojas, su, kaip sakant, vyras sustotų, pilvą turiu. Tai du dalykai. Su šituo tai sakė, biržose alaus degustacijai buvo, tai moteris, kuri vedė degustaciją, sakė taip, vyras be pilvo, kaip būtas be balkono. Tai nieko, nieko gero. O jeigu norit, kad nuotraukos nesimatytų, sakė, šonu biškai reikia atsistoti ir tada to pilvo nesimato. Nuotraukos geresnės gaunasi. Tai vat patarimas numeris vienas. Patarimas numeris du, nu tai vat mano provokacija su ryto maikute, tai kad dalyviai čia mane ar žmonės patraukė Rokiškį per dantį, tai nieko tokio uošvę turiu. Tai uošvė Varėnoje gyvena ir irgi Žalgirio fanė yra. Nu tai vat aš nupirkau sūnui džemperiuką su ryto logotipu, čia mes ir rungtynės kartu einam ir aš sakau, nu sakau, aš tau Kiprai dar ir su Žalgiriu maikute padovanosiu. Nu galvoju, fainai. Turės vaikas dvi maikutės. Tai kažkurioje vietoje tiesiog irgi siūlyčiau nekovoti su vėjo malūnais. Žmonės gali turėti skirtingas nuomonės, man pačiam patinka krepšinis, tai LKL už rytą sergu, o už Žalgirį Eurolygoj sergu ir man viskas su tuo yra ok. Tai nebūtina kartais kovoti, kartais tiesiog reikia priimti žmogų su kita jo nuomonė. Ir trečias patarimas, visą laiką žiūrėkit, kad jūsų laisvės neribotų kitų žmonių laisvių. Tai mano laisvė baigėsi ten, kur kito žmogaus laisvė yra pradedama riboti. Čia būtina atsistoti. Točiau. Kažkas turi būti parodoma. Kas parodoma? Gerai, nesvarbu. Pirmas dalykas būtų gal priimti, visų pirma, priimti ir gerbti save. Tada aš galvoju, kad atsiranda pagarba ir priėmimas tiek kitiems, tiek sau, atsiranda meilė sau. Antras dalykas, viską žiūrėti šiek tiek galbūt kritiškiau, galbūt ugdyti savo kritinį mąstymą. Ir trečias dalykas, naujoms patirtims sakyti, vo. Tai aš ir atsistosiu. Tok atsistok, reikia pajudėti, mes jau valandą jau, taip kaip sakė, ir reikia atsistoti, tai atsistosiu. Tai ką aš tai siūlau, pabandyti išeiti iš savo komforto zonos. Bandyti kažką naujo, nes bandyti naujų hobių, nes niekada nepabandžius naujo hobio, nežinosi, kad tai tavo hobis, kad tau tai patinka, tai čia pirmas. Antras, bandyti suprast, išgirst abi pusės. Visos lyg ir kortos turi irgi dvi pusės. Tai bandyti skaityti apie tam tikras temas, susipažinti su tam tikram temam. Ir ką? Ir, nežinau, trečias, būti savimi. O, būti savimi, nesibijot kalbėti savo žodį, nesibijot pažinti naujus žmonės, sakyti savo nuomonę. Ir jo, tiek. Ačiū. Nu, patarimas, rinkit informaciją, iš pasaulio siurbkit informaciją, bendraukit. Tiek su draugais, tiek su nedraugais, tiek su nepažįstamais žmonėm, stengitės pokalbį pravest ir tiesiog patarimas, gal net ir va šį vakar, padiskutuot va tokiu formatu, tiesiog susirinkit su draugais, pasitikit alaus nealkoholinio skardinę ir išsirinkit temą, tiesiog va, šaukit temą, gal kažką, ką girdėjot šiandien, iš tų diskusijų, kurios čia buvo, galbūt visiškai tiesiog perskaitėt straipsnio antraštę kažkokią šiandien ir tiesiog padiskutuokit, pasidėję telefonus į šoną ir atrasit naujų žinių ir galbūt atskleisit kažką netgi draugam, ko nežinojo apie jūs. Net sunku atsistoti jau po valandos. Tai man atrodo svarbiausia dabar, kad ką padaryti yra būt savim, tai yra atrast, kas jūs esat, nežiūrėti visas normas, dar kažką ar panašaus, tai būkite tiesiog savim. Kitas dalykas, kaip ir minėjau, aš savo gyvenime daug ko pasakiau per naglumą. Tai kaip ir minėjau, pakankamai naujoji karta yra pakankamai nagli, taip sakant, tai nebijokit pabūt nagli. O trečias dalykas, tai tiesiog nerūkykit, nes labai negražu, kai jaunimas rūko. Labai šitas geras. Jo, taip jeigu apibendrinant, tai toks, nu, mylėkit save.
Aš manau, kad kai myli save, dalykai būna paprasčiau, priėmė save toks, koks esi ir ta tolerancija nuo to prasideda. Ir Andrius minėjo, kad su tėčiu daug turi visokių diskusijų, tai tėvo diena rytoj, tai su tėčiais padiskutuokit rytoj. Nu va, Andrius Žalgirio, tėtis ryto fanas, tai jie turės apie ką rytoj pakalbėti. Tai ačiū labai dalyvausiam ir klausiusiam, tai aplodismentai klausytojams, kurie liko. Ačiū jums. Mums nulipti, ar jūs užlipsit? Ačiū dar kartą Nerijui bei diskusijos pašnekovams. Išties buvo labai smagus, naudingas pokalbis. Ačiū.